Jau ne vienoje laidoje kalbėjome ir rodėme autonomiškai veikiančias dujų balionų šildymo sistemas. Apie jų universalumą ir pritaikymą kiekvienose namuose liudija patys naudotojai. Atrodo, kiekvieno namas unikalus ir aplinkybės skirtingos, tačiau stabilios temperatūros poreikis visose namuose vienodas. Tokia sistema yra pilnai automatizuota, nereikalauja daug priežiūros, šildo ne tik namus, bet ir ruošia karštą vandenį, o šildymo išlaidos nėra didelės. Šiuolaikiniai dujiniai katilai pasižymi mažomis sąnaudomis ir aukšto naudingumo veikimo koeficientu, moderniu dizainu ir tyliu veikimu. Mūsų komanda šiandien užsuko pas Aivarą iš Kalvarijos. Likome maloniai nustebinti, kaip jauna šeima tvarkosi ir seną pastatą pavertė savo svajonių namu. Dabar namas savo komforto lygiu beveik nieko nenusileidžia kur kas naujesniems statiniams. Namas pats buvo paveldėtas, kaip ir sakiau. Jisai 60 metų statybos. Su paprastu stogu, su paprasta apdaila, su krosnim, su pečiais kambariuose, kur reikėjo šildytis malkom, kad būtų šilta. O 22 metais pradėjom renovuotis. Įsigriovėm viską, susidėjom grindinį šildymą ir svarstėjom, ką pasirinkti šildymą. Buvo du variantai, svarstėm arba elektros šildytis. Ir paskui netikėtai Facebook platformą atsiradom savo redą. Sidomėjau, įsigėtėm konsultantą, ten paaiškino viską. Kaip ir viskas mums patiko ir kaina buvo labai gera. Pašnekovas prisipažino, kad tiko ne tik sprendimai ir kaina. Patiko ir atvykusio konsultanto profesionalumas, kliento poreikių įvertinimas ir labai konkreti kalba. Labai viską greitai išsiaiškinom, viskas labai tiko. Susitarėm vėl kokių per 15 minučių. Pasakėm, kad tinka mums viskas. Ir kaina tenkino, ir pats tas visas tas šildymas, kiek atsilipimų turėjom ir skaitėmės. Tai labai greitai. Ilgai neteko galvoti. Teisingai parinkta ir kokybiškai sumontuota šildymo sistema leido namo šeimininkams žengti į kitą kasdienio patogumo lygį. Tu išvažiuoji į darbą, grįžti iš darbo, šilta, atsikeli į šiltą, nei tau kurti reikia, visą laiką švara. Kokią temperatūrą pasidarysi, tu visą laiką toje rasi. Malonu, patogu. Namo šeimininkas pripažino, kad didesnė šilumos mėgėja jo žmona. Tačiau net ir žiemos mėnesiais nustatyta 22 ar 23 laipsnių temperatūra šeimos biudžetui nėra didelė našta. Pirmiausia, tai būtų pirmą vietą, tai patogumas. Antroji vietoje komfortas. Trečioji vietoje tikrai už kiekvienam lietuviu tikrai prieinama kaina įsirengti. Šalčiausiai mėnesį tai 3 dujų balionai. Aplamai, mums šildymo sezono 3 balionai mėnesį. Buvom, kai buvo čia biškai jau tokia čelo, tai pusantro mėnesio išteko mums tų 3 balionų. O ką galėtumėte patarti laidos žiūrovams, kurie dar šią vasarą nori pasirūpinti patogesnė šildymo sistema, kad žiemą netektų šalti ir vargti prie pečiaus? Tikrai rekomenduoju. Pirmiausia, apsišildykit namus ir sąnaudos tikrai bus nedidelės. Tikrai verta naudotis. Plius patogu, komfortabilu, atvažiavo, pakeitė, išvažiavo, vėl tu šildaisi. Tau pačiam rūmintis nieko nereikia, tik susimokė pinigėlius ir viskas.